Šiandien žiniose matysite, buvo nužudytas mūsų LRG serverio žaidėjas. LRG savininkas, Sam tėvas, pakliuvo į baisią avariją. Šiandien įvyko baisi tragedija. Įvyko konfliktas tarp draugų. Šaligatvėje mirė jaunuolis, Renis, kuris buvo subadytas peiliu. Pauliaus Haskio reportažas. Konfliktas įvyko tarp dviejų draugų, tarp Renio ir Karolio Ogaro, prie Los Santos ligoninės. Karolis Ogaras neregėtai užpuolė peiliu savo geriausią draugą, o miestiečiai teigė, kad Karolis Ogaras pats pradėjo konfliktą. Karolis Ogaras nelankė mokyklos, turėjo psichologinių problemų. Nužudytas Renis buvo esąs ramaus būdo, kūreno vietos katalinė. Kaimynai teigė, kad Renis buvo ramus dėdas, pro tavęs nepraeis nepasisveikinęs, nesikabinės. Po dūrių peiliu Renis mirė iškart, medikai dar bandė gelbėti, bet jau buvo per vėlu. Manoma, kad Karolis Ogaras galėjo būti išgėręs arba naudojo nelegalias medžiagas, kurias pardavinėjo Tomas Demon. Policija aiškinasi tyrimo aplinkybės ir kalbėti atsisako. Paulius Haskis, LRG žinios, LRG. Ankstų penktadienio rytą buvo visiškai sumaitytas Bullet markės automobilis. Teisinę turėjęs Bullet vairuotojas, garsaus serverio LRG savininkas Zigmas. Iš įvykio vietos pabėgo Zigmas, jo žmona ir vaikai. Bullet vairuotojas lėkęs labai dideliu greičiu, spėjama, kad greitis buvo virš 40 km/h. Automobilis važiavo Kauno gatve ir atsitrenkė į važiuojantį motociklą. Nuo smūgio iš motociklo beveik nebeliko nieko. Atsitrenkus mašinai į motociklą, šeimina nesitikėjo laukti policijos ir visa šeima bėgo link autobusų stoties. Nustatyta, kieno automobilis, tik nerandame, kur slepiasi Zigmas. Bauda numatoma jam būtų nuo 3000 iki 5000 litų ir 3 metai teisių atėmimas. Jeigu žinote, kur slepiasi Zigmas,